Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė priėmė dabartinį ūkio viceministrą Rimantą Žylių, kuris pretenduoja užimti atsistatydinusio ūkio ministro Dainiaus Krėvio postą. Prezidentė dėl Rimanto Žyliaus tinkamumo eiti šias pareigas apsispręs tik sulaukusi teisėsaugos institucijų patikrinimo išvadų. Pabrangus maisto produktams pasigirdo siūlymų pareigoti maisto produktais prekiaujančias įmonės viešai skelbti būtiniausių prekių antkainius. Tačiau trečiadienį posėdžiavęs Seimo ekonomikos komitetas tam nepritarė, nors siūlymo rengėjai tikėjosi, kad skelbiama kainų išklotinė paskatintų konkurenciją, o ši numuštų maisto kainas. Vyriausybė patvirtino informacinės visuomenės plėtros programą, kuria per kelerius metus tikimasi padidinti interneto vartotojų skaičių. Planuojama, kad iki 2019 metų nuolat naudotis internetu turėtų ne mažiau kaip 85% šalies gyventojų. Vyriausybė taip pat pritarė nuostatoms įteisinančioms elektroninę sveikatos sistemą, kuri leis paciento duomenis tvarkyti elektroniniu būdu. Eurostat duomenimis šių metų vasarį palyginti su sausiu metinė infliacija eurozonoje padidėjo nuo 2,3 iki 2,4%. Pernai vasarį metinė infliacija sudarė 0,8%. Lietuvoje vasarį metinė infliacija siekė 4%, o kainos pakilo 0,1%. Gyventojų apklausos rezultatai atskleidė, kad esant ekonominiam sunkmečiu gyventojų linkę taupyti. Beveik pusė Lietuvos gyventojų išskaičiavus būtinasias lėšas lieka lėšų, kurias jie gali taupyti, o daugiau nei ketvirtadalį kas mėnesį liekanti laisvų pinigų suma neviršyje 100 litų. Populiariausias šalies gyventojų taupimo būdas indėliai banke, antroje vietoje santaupos.